There are so many songs in me that won't be sung. I feel the bitter taste of tears upon my tongue. The time has come for me to pay for yesterday, when I was. Turiu pasiūlymą, viena tabletė prieš miegą ir visas skausmą nuima. Galiu pasiūlyti dar ir tuningą, o kad tai bus zaibys, turiu tau achujeną liudininką, dukintą burtininką, nes jis tau pis protą ištiršiu, pis protą iki tol, kol pamiršiu, kad nupirkau iš jo kažkokią tai ble nesąmonę. Žinai, vertybės keičia pramonę, tradicijos pamirštamos, pavirstamos prekėmis, parduodamos savėmis, perkomus kekėmis, žmonės pavirto kešėmis, reiškiamės, meldžiamės sėkmė ir madai, mėtomės frazėm bereikšmėmis, kol kojas praradus, nakų mums patai svarbu rezultatai ir KPI-sai, kad tikslą pasiektum, nieko nepaisai, lipsi per galvas kojomis, tripsi daržą, svarbiausia, kad būtų gera pelno marža. Pažiūrėk į tą varžą, tokie lokai traktuoja žmonės kaip faršą. Šitie apidarastai sukelia globalinę taršą, o patys peršo teršalus, rekomenduoja, kad gerti peršalus. Smiley, gal klubus ant kelių ir šlovintis, davai pasigilink į mano poreikius. Aš matuoju jūs dujų kamerų pločių, nes vatuoju vat jūs, išsiusiu na pas bočius bepročius. Aplanko sėkmė, kai sėkmė aplanko patys bepročiai, bet sėkmė dažniausiai tik tušti tavo žodžiai. Sėkmingas žmogus. Labas rytas, aš esu Remigijus Savickas, su jumis laida Sėkmingas žmogus. Taigi tęsiame klasikinio autorių metodikų apžvalgą, naudodami rankos principą. Yeah, sekantis rimas skirtas visiems oro pardavėjams, kurie pisa protą. Išsigimėli, tu man primeni eilinį nuopisą, gali varyti savo ofisą, daryti savo pigų biznį, pažaizni, visas blizni, pizdink, tu į Disney lentą, vis tiek man esi panašus į Mickey Mouse'ų brandą. Įsikimėlį, tu man primeni eilinį nuopisą, gali varyti savo ofisą, daryti savo pigų šou biznį, pažaizni, visas blizgi pizdink, tu į Disney lentą, vis tiek man panašus esi į Mickey Mouse'ų brandą. O antras partas tokiem, kurie patys nežino, ko nori. Jo. Nuo šitos reklamos duokit akinius į akiną, mada apakino, vėjo pardavėjai protą žagina ir visi nori grupinių dalintis trupinius nuo kito stalo. Į tave spoksų dalba jobas iš TV ekrano, jis pasakys tau kaip galvoti, ką tu rinktis, kas tau geriausiai, kas tau gali kengti šlovę etiketį, o patys išsivežkit kilpas nuomonės be filtro ir viskas kaip iš kičio filmų, nors atrodo judam iš tikro stovim vietų, imituodami judėjimą, kad kiti patikėtų jo, iš tikrųjų net ir laimė turi kainą. Už versačių akinukų bandote paslėpti baimė, davai ant kelių visi prieš mados ikonus klaupia, tu nieko nedapysi, kortelė per smegenis braukia ir viską traukia, sukeldami traukos efektą, klaukytis taugia nuo priklausomybės defekto. Fucking subjektai, atims ir paskutinį grašį, tu įsigėlink ką, what the fuck ir mordą įrašį. Niekas neprašė būti tik tai standartiniu, šūdą konsumuoti tampa žaidimu azartiniu. Tokiam piderastom eismas tik į vieną pusę, arba tu su jais, arba jie tave užduosins, pakol iš kuršių taip jau sugadinta tavo protą, tada ir pats dėvėsi savo proto grotas. Žmogus kvailys, gyvena jau be principų, o kiti laukia tik pakol nuo to paskrinsi tu. Kišenių turi, matuodami podestais, man į jos įgroja šignalaižių orkestrais. Rekomenduoju savižudybės akciją, kitiem tam tik tai fucking pigi atrakcija. Ovacijos industrijai, kurie mes turim lenktis, lojas darbas, tai bėlis nugaro įsmeigtas. To vis dar maža, kitiem mokėti lažą, ką? Kol tu standartas to tik Adolfo politika, o mano kritika, debila mistika, jie fucking logotipus garbina kaip svastika. There are so many songs in me that won't be sung. I feel the bitter taste of tears upon my tongue. The time has come for me to pay for yesterday, when I was.